Labą dieną, vaikai. Šios dienos mūsų pamokėlės tema – etikos esmė ir prasmė. Išsiaiškinsime, ar žmogus turi mokytis etikos ir kodėl žmogus turi mokytis etikos. Senovės išminčiai bylojo. Tikroji etika prasideda ten, kur nustoja lietis žodžiai. Paklausykime tekstų. Ne vienas žmogus nėra kilmingesnis už kitą. Nors ir gali būti, kad vienas turi didesnių dvasinių galimybių ir yra gabesnis, imlesnis kilniam žinojimui už kitą. Vienintelis visų mūsų gimdytojas yra pasaulis. Kiekvieno pirminis pradas, nesvarbu, ar žmogus priklauso garsiai giminiai, ar jis žemos kilmės, yra tas pats pasaulis. Ne vienam dorybė nėra nepasiekiama. Visiems jie atvira, visiems jį prieinama, visus jį kviečia. Jie nepaiso nei šeimos, nei turto. Jei užtenka paties žmogaus. Štai reikalavimas, kuris keliamas žmogui. Jis turi būti naudingas kuo didesniam kiekiui žmonių. Jei šitai neįmanoma, tai bent nedaugeliui. O jeigu ir taip neišeina, tai nors artimiesiems. Jeigu net ir toks dalykas neįvykdomas, tada bent sau pačiam. Byloja filosofas Seneka. Kitas tekstas. Laikyk kuo dažniau liežuvį už dantų. Kalbėk tik tai, kas būtina ir glaustai. Visų pirma, nešnekėk nieko apie savo artimuosius, nesvarbu, ar juos peiktum, girtum, ar lygintum su kitais. Neprisiekinėk, jei įmanoma niekada, o jei neįmanoma, tai tik pačiais būtiniausiais atvejais. Kūno reikmes tenkink pačiu paprasčiausiu būdu. Nepasakok nederamų sąmojų ir pokštų, nes tai kelia pavojų būti vulgariam ir prarasti savo artimųjų pagarbą. Lygiai taip, kaip eidamas saugaisi užlipti ant vinies arba už ko nors užkliūti, saugok nuo pažeidimų ir savo sielą. Piloja Epiktetas. Mylėk žmonių giminę, imk pavyzdžių dievybę. Kai tau rytą nesinori keltis, pagalvok taip. Aš pabundu, kad darbuočiausi kaip žmogus. Sau džiaugsmo ir pasitenkinimo ieškok visada prisimindamas dievus ir darydamas visuomeniai naudingus darbus. Baigęs vieną, pradėk kitą. Geriausias būdas kam nors atkeršyti yra į blogą darbą neatsakyti blogiu. Žmogus turi tą teigiamybę, kad jis gali mylėti ir tuos, kurie jį įžeidžia. Prie tokios išvados prieini, kai pagalvoji, kad visi žmonės priklauso tai pačiai žmonių giminiai, kad jie klysta dėl nežinojimo ir prieš savo valią, kad žmogaus gyvenimas yra labai trumpas. Bylojo filosofas Markas Aurelijus daugiau nei prieš 2000 metų. Atsakykite į klausimus. Ar šių laikų žmogui aktualūs senovės mąstytojų patarimai? Kodėl? Remdamiesi senovės mąstytojų tekstais, išvardykite pagrindinius
etikos principus. Paaiškinkite, kodėl žmogus turi vadovautis etikos principais. Kokius reikalavimus autoriai kelia kiekvienam žmogui. Kokiose gyvenimo situacijose galima pritaikyti autorių patarimus. Kaip Lucijaus Anėjaus Senekos reikalavimą būti naudingam kuo didesniam kiekiu žmonių galėtumėte pritaikyti savo gyvenime. Sugalvokite pavyzdžių, iliustruojančių Epikteto keliamus nurodymus, kaip žmogus turėtų elgtis. Ačiū už pamąstymus. Šios dienos pamokėlė baigta. Gero laiko darbuojantis ir iki pasimatymo.